Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Seimas slaptų balsavimų Vytautą Mizarą paskyrė Konstitucinio teismo teisėjų, taip pat Seimui teikiamas atnaujintas biudžetas, o prezidentūra išplečia savo pagrindimą, kodėl prezidentas kalbėjo didžiajame šeimų maršė ir kreipėsi į jo dalyvius. Apie šias aktualijas netrukus kalbėsime su Lietuvos karo akademijos politologe Jūrate Novagrockinė, tačiau prieš tai pasiklausykime, ką prieš rytinį Seimo posėdį kalbėjo Viktorija Čmilytė Nilsen, Saulius Skvernelis ir Gintarė Skaistė. Nuotaikos geros, aš džiaugiuosi, kad Seimo nariai skirtingų frakcijų atstovai teigiamai labai vertina kandidato kompetenciją ir susitikimai, mano žiniomis, praėjo sėkmingai. Tai gali būti, kad šiandieną taps teismo teisėjai? Aš tikrai tikiuosi, kad tai vyks, tai balsavimas jau netrukus, apie 11:30 žinosim rezultatą. Taip, apie užtvarą šiandieną seniūnų sueigoje kalbėjome, rytoj turėsime valdybos posėdį, matyt pasitarsime dėl to, kokie galėtų būti fiziniai atlaisvinimai Seimo salėje, tačiau aš noriu atkreipti dėmesį į tai, kad ne tik Lietuvos Respublikos parlamente darbas vyksta ne visiškai įprasta tvarka kaimyninėse parlamentuose, taip pat dar laikomas įvairių saugumo priemonių, taigi mes turime ir rodyti pavyzdį, ir turėti galvoje, kad pandemija dar toli gražu nesibaigė ir karantinas taip pat nesibaigė. Po balsavimo šios dienos, jei kaip ir viliuosi, jis baigsis teigiamai, bus šiokia tokia pauzė prieš tai, kai ponas Mizaras turėtų prisiekti, tuomet jau sudėtis Konstitucinio teismo bus pilna ir beliks tik tai pirmininko klausimas ir tai jau bus prezidento teikimas. Jau sudėtis bus sukomplektuota. Kada įvyks pateikimas partnerystės įstatymo ir nutekėjęs variantas dar keitėsi? Esmingai tikrai ne, o pateikimas įvyks, manau, artimiausiomis savaitėmis. Nu, keli esminiai dalykai yra. Iš tikrųjų, tos priemonės po pandeminės ir pandeminės priemonės jos turi būti finansuojamos, tačiau vėl kalbame apie tai iš ko ir kaip. Tai šiandien mes matome iš pateiktų biudžetų, kad vėlgi toliau einama paprasčiausių kelių, tai yra skolinamasi, auginamas yra valstybės skola, o tikrai nepadoriai daug, iki 8,5 BVP. Dar daugiau mes matom tendenciją, kad iki 23 metų gali būti prioritėta prie Maastrichtos kriterijos, tai dar viena raudona lemputė. Neturim jokios tvarios skolos valdymo strategijos, tiesiog nematom ir nežinom, kaip bus su jie administruojama, kaip bus dengiama, nesvarbu, kad šiandien palūkanos yra tikrai geros, kur galim pasiskolinti, tačiau neaišku, kas bus po keletos metų. Ir tikrai tie dalykai labai neramina, kad vietoj to, kad būtų ieškoma kitų finansavimo šaltinių arba dengiama išlaidos iš biudžeto, kitos išlaidos iš europinių pinigų, tai ir finansinės perspektyvos, ir tai vadinamo atsigavimo fondo, kuris iš esmės nepanaudotas, einama paprasčiausių kelių tiesiog vieninteliu būdu skolinantis ir tikrai nesimato, kad būtų kažkokia tai alternatyva dar daugiau. Netgi kalbama, nekalbama, registruojamos tiesiog pataisos ir įvairių mokesčių mažinimo ir lengvatos, kurios taip pat neprisidės prie biudžeto surinkimo. Tai tiesiog tikrai neramina ir tokį biudžetą bus mums sunku palaikyti. Na tai akivaizdu, kad šitas biudžetas yra pagrindinė jo žinia yra užbaigti karantininį periodą, pratesti priemonės, kurios baigėsi, kuriom pritrūko lėšų praeitų, na, lėšų numatant gruodžio mėnesį, kadangi buvom planavę, jog pandemijai lėšas numatysim valdyti iki metų vidurio. Ir jeigu pandemija užsitęs ir jos valdymas užsitęs, tai grįšim pavasario sesijoje su biudžeto korekcija, tai tas ir yra daroma. Todėl yra numatoma papildomai lėšų pandemijos valdymo priemonėms ir taip pat perėjimui sklandžiam į po pandeminį laikotarpį, tai yra priemonės, kurios yra skirtos sklandžiam perėjimui ir grįžimui į normalų gyvenimą. Dabartinis vakcinavimo tempas ir vakcinavimo planai leidžia tikėtis, kad grįšim į normalų gyvenimą dar šiais metais, tai tam, kad perėjimas verslui būtų sklandus ir tas verslas, kuris yra dar sąlyginai uždarytas, galėtų naudotis tam tikrom papildomom priemonėm, tai tam yra numatyta šiame
biudžete papildomai lėšų. Taip pat sveikatos ministerijos įvairiom priemonėm, vakcinom, testavimam, medikų priedam. Tai pagrindinė žinia yra socialiniam reikmėm. Tam, kad prisitaikyti prie po pandeminio laikotarpio, taip pat sveikatos apsaugos ministerijos valdomos lėšos ir tam tikros mokestinės pagalbos priemonės labiausiai nukentėjusiam verslam. Pirmiausia, mūsų pareiga yra išsaugoti darbo vietas ir tam reikia skirti lėšų ir numatyti tam tikrų priemonių, kurios yra skirtos ne tik tai karantino laikotarpiu, kuomet veiklos yra ribojamos, bet taip pat ir sklandžiam grįžimui į normalų gyvenimą. Natūralu, kad visos priemonės turi savo kainą ir biudžeto deficitas išties yra didelis, tačiau turiu pastebėti, kad ne visos šios lėšos, kurios yra numatytos biudžete, tas skirtumas tarp pajamų ir išlaidų yra susijęs su covidinė situacija. Natūralu, kad jau buvusioji vyriausybė didina tam tikras išmokas, neturėdama tvarių pajamų šaltinių ir ta skylė biudžete yra susijusi tikrai ne tik su COVID pandemija. Na, aš tik priminsiu Sauliui Skverneliui, kad jisai taip pat skolinosi nevaržomai ir turbūt neieškojo kitų papildomų šaltinių savo priemonėms įgyvendinti ir finansuoti tai, kas kartais, man atrodo, su COVID pandemija apskritai turėjo mažai ką bendro. Tarkim, priemonės yra, kurios skirtos, tarkim, ekonomikai skatinti. Tai vienas iš pavyzdžių tai yra Plungės pirties rekonstrukcija ir rekonstravimas į stoginę. Tai nežinau, kiek tai yra susijęs su pandemija, bet tokių projektų yra tikrai nemažai iš praėjusios kadencijos. Kągi, girdėjome prieš rytinį Seimo posėdį išsakytus Seimo pirmininkės Viktorijos Šmilytės Nilsen, buvusio premjero Sauliaus Skvernelio ir finansų ministrės Gintarės Skaistės komentarus. Dabar kalbame su Lietuvos karo akademijos profesore Jūrate Novagrockienė. Ponė Novagrockienė, gerą dieną. Labą dieną. Pradėkime nuo to, kad vieną iš klausimų pavyko išspręsti pagaliau Lietuvai ir Vytautas Mizaras buvo paskirtas Konstitucinio teismo teisėjų. Ar tai didelis politinis laimėjimas ir ar politinių požiūrių Lietuva galėjo laukti dar ilgiau tokio paskirimo, kuris jau ir taip tęsiasi beveik amžinybę? Na, iš tikrųjų, reikia džiaugtis, kad pagaliau buvo pabalsuota už abu kandidatus į Konstitucinio teismo teisėjus ir ypatingai Mizaro kandidatūrą, kuri sukėlė labai daug tokių, netgi, sakyčiau, na, kontroversiškų situacijų ir pasisakymų Seime ir tam tikrų netgi nepagarbių frazių iš kai kurių Seimo narių. Tai manau, kad iš tikrųjų vis tik tai pavyko įveikti tokį kultūrinį vertybinį susiskaldimą arba susipriešinimą, kuris matyti tiek reiškia Seimo lygmenyje, tiek ir visuomenėje, na, vėlgi prisimenant tai, kas vyko, tai yra didįjį šeimų maršą. Tai manau, kad šiuo atveju iš tikrųjų tai, kad balsavo 76 Seimo nariai už Mizarą, iš tikrųjų yra labai didelis pasiekimas. Kita vertus, aišku, tai yra pagaliau galbūt Konstitucinis teismas galės normaliau funkcionuoti. Ir iš tikrųjų precedentas labai keistas ir labai nenaudingas pačiai valstybei. Ir dėja, bet tas panašu, kad tie patys procesai vyksta ir su ambasadorių skirimu ir dėl to va, tas vilkinimas, kurį mes čia turėjom galbūt ir dėl to, kad buvo toks tarpuvaldis, tai yra pasirengimas Seimo rinkimams, prisiminkim, gana sena istorija, tai vis tik tai žingsnis pagaliau žengtas ir čia reikėtų jau sveikinti ir Seimą ir visas kitas institucijos, kurios susijusios su tuo. Ar balsavusių skaičius už Vytautą Mizarą mums leistų ką nors prognozuoti apie galimas preferencijas Seimo narių balsuojant dėl partnerystės įstatymo? Turiuomenyje tą dalinę sąsają, kad Vytautas Mizaras kritikos sulaukė būtent dėl to, kad dalyvavo bylose susijusiose su LGBT asmenų teisėmis. Na, čia aš manyčiau, kad partnerystės įstatymo ar balsavimas už šį labai priklausys vienas dalykas nuo turinio, nes kol kas iš tikrųjų nėra galutinai pateiktas variantas, tas projektas. Jisai kol kas yra svarstymo stadijoje ir yra įvairių, tokių jau iš anksto girdimų kritikų. Antras dalykas, kad vėlgi, be abejo, kad partnerystės įstatymas, ko gero, gali būti sulaukti didesnio pasipriešinimo negu vien Mizaro kandidatūros teikimas, nors vėlgi ta
konflikto linija, jinai yra ta pati, tai yra vertybinė. Ir būtent baimė dėl vienalyčių partnerystės ir, na, toksai iš tikrųjų galbūt kartais ir nepagristas bijojimas arba nepagristos kai kurios abejonės ir kritikos, bet nieko nepadarysi, mūsų yra tokia visuomenė, o Seimas yra visuomenės atspindys, kitaip sakant, kokia visuomenė, tokį Seimą jinai ir išsirenka. Tai natūralu, kad aš manau, kad iš tikrųjų partnerystės įstatymas bus žymiai sudėtingesnis klausimas, negu kad buvo Konstitucinio teismo teisėjo skirimas. Tas klausimas tam tikrą jautrumo piką iš dalies gal pasiekė savaitgalį, didysis šeimų gynimo maršas vyko šeštadienį ir šiandien prezidentūra paaiškino šiek tiek tai, ką prezidentas norėjo pasiekti, kreipdamasis į didžiojo šeimų maršo dalyvius. Ir teigiama Astos Skaisgirytės komentare, kad prezidentas kreipėsi ne konkrečiai į maršo organizatorius, o visas Lietuvos šeimas, tarptautinės šeimos dienos proga, ir tai yra tam tikras skirtumas. Ar jūs matot skirtumą? Na, iš tikrųjų, tai jeigu būtų kreiptasi iš tikrųjų ne į maršo dalyvius, o apskritai visos Lietuvos žmonės, tai matyt geresnis pasirinkimas būtų kuri nors televizija ir pirmiausia visuomeninis transliuotojas. Antras dalykas tai, kad buvo maršo būtent renginyje paskeltas jo kreipimasis, jo kalba, tai vėlgi signalizuoja, kad vis tik tai buvo labiau konjunktūrinis pranešimas ir orientuotas būtent į tradicinės šeimos ir apskritai ir jo paties asmeninės vertybės. Nes kaip be būtų, kaip be kalbėtų, kaip ir sakytų, kad iš tikrųjų mes turim diskutuoti, kad turim girdėti vienas kitą, tai kas buvo jo kalboje pasakyta, bet ir kad turime spręsti iš tikrųjų vienalyčių partnerystės klausimus, tačiau vėl atsiremta į 38 straipsnį ir jūsų minėta vyriausiai patarėjas Skaisgirytė, jinai jos interpretacijos galbūt dar labiau paaštrino tą tokį suvokimą, kad prezidentas bando pataikauti daugumai ir palaikyti daugumai. Ir tai yra ne pirmas kartas, na, prisimenant ir palaikymą Toliatui. Ir nežiūrint to, kad jisai kalba apie tai, kad visi žmonės yra svarbus ir visiems čia yra labai svarbu vienai per kitaip susikalbėti, bet vis tik tai va, tas leitmotyvas, kad 38 straipsnis brėžia liniją dėl santukos, ypatingai vienalyčių, ir leidžia kalbėti galbūt tik tai apie tam tikrus partnerystės santykius, vėlgi rodo, kad tai yra toks labai ribotas, konservatyvus požiūris apskritai šito klausimo sprendimu. Ar mes galime iš viso to prognozuoti, kaip prezidentas galimai elgsis tada, aišku, dar partnerystės įstatymo turinio neturime iki galo, bet kaip prezidentas gali elgtis tuomet, kai jam pasirašyti bus pateiktas partnerystės įstatymas, jeigu bus? Na, aš manau, kad netgi ir Seimo grupė, kuri rengė šitą įstatymą, ir galų gale Seimo komitetai, kurie vienai per kitaip turės ir frakcijos, kurios vienai per kitaip turės svarstyti. Ir netgi manau, kad iniciatoriai, tai yra Laisvės partijos atstovai, jie vis tik tai matyt švelnins poziciją ir ieškos, na, tokio pirmo žingsnio link apskritai partnerystės įteisinimo ir labai galimas variantas, kad bus pasirinktas labai, na, toksai iš tikrųjų pakankamai lankstus, pakankamai galbūt nuosaikus ir ne tokių kraštutinių, konfliktinių kažkokių linijų neišskiriantis projektas. Ir tada galimai lengviau praeis per komitetus, per frakcijas ir per patį balsavimą Seime. O tas nori, nenori, iš karto geriau nuteiks ir prezidentą. Ir prezidentui šiuo atveju, nežiūrint to, kad vėlgi į savo kalboje sakė, kad jam nereikia
laviruoti ten ir apgaudinėti ir taip toliau, nes jis jau prezidento rinkimų kampanijos metu rėmė LGBT, tačiau jam bus lengviau, jeigu iš tikrųjų ir mažiau galbūt visuomenėje bus supriešinimo, jeigu bus pasirinktas toks labai nuosaikus variantas to projekto ir tik tai nutiestas tiltas į galimybę kažkada galbūt labiau plėsti vienalyčių teises, galbūt kalbant negi apie santokas, nes iš tikrųjų problema yra santoka, nes pastaruoju metu yra didžiulė santokos krizė ir mes matom, kad yra labai daug iš viso nesantokoje gyvenančių, na, tų normalių, tradicinių lygtai ir šeimų, bet jos neįformino šitų dalykų, jos augina vaikus, labai gražiai gyvena, bet turi iš tikrųjų labai daug turtinių problemų. Tai čia ne tik apie vienalyčius kalbam apie labai daug žmonių. Tai vėlgi prezidentui galbūt yra naudinga pasirinkti vienokią ar kitokią kryptį, nes jeigu jisai norėtų dalyvauti kituose rinkimuose, tai jisai labai žiūri, kur krypsta visuomenės nuomonė. Ir va šitas visuomenės nuomonės vienoks ar kitoks krypimas, tai visai galimai gali priversti jį pasirašyti tą partnerystės įstatymą. Prezidentas ir pats imasi tam tikrų prevencinių veiksmų partnerystės įstatymo atžvilgių, turbūt tuo galėtų būti vadinamas ir tas kreipimasis į didžiojo šeimų maršo dalyvius ir prezidentinės apklausos, kur buvo klausima apie Stambulo konvenciją. Tarkime, ar jeigu partnerystės įstatymas bus konservatyvus arba jo nebus, tai galėsime laikyti politiniu prezidento laimėjimu? Tai tikrai ne laimėjimas, tai būtų greičiau pralaimėjimas. Ir pralaimėjimas apskritai, netgi sakyčiau, ir koalicinės daugumos, ir netgi mūsų visuomenės. Nes tokių vat, naujų klausimų iškilimas, man tai, pavyzdžiui, iš tikrųjų kartais netgi asocijuojasi su postmaterialistinė revoliucija, kuri įvyko 20-o amžiaus vakaruose, 7-6 dešimtmetį, kai atsiranda į pirmąjį iškyla nematerialūs dalykai, ne socialinio saugumo ar lygybės ar kiti klausimai, jau iškyla kultūriniai klausimai. Tai va šiandien mes iš tikrųjų galbūt Laisvės partijos dėka turim atsiradusią naują tokią kritinę problemą, politinę problemą atsiradusią politinėje darbotvarkėje, kuri iš tikrųjų kelia klausimą apie tokių naujų kultūrinių galbūt reiškinių atsiradimą ir tam tikrą skiriamąją liniją, kur galėtų vienaip ar kitaip atsirasti galbūt netgi naujos politinės partijos jų pagrindų. Nekalbu apie Laisvės partiją, kuri yra pakankamai radikali, bet yra kaip tik priešingai gali būti kažkokios politinės partijos, kurios, tarkim, kaip tik būtų vadovautusi, tokia, vėlgi, gal ne vienos, taip sakant, problemos partija, bet tradicinė šeimos politinė problema būtų jos prioritetas. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Laidą Nauja diena tęsiame ir tęsiame ją premjerės Ingridos Šimonytės komentaru. Grįžtame iš esmės vėl prie šiandien teikiamo Seime patikslinto biudžeto projekto. Na, matysim, kiekvienas biudžetas, aišku, yra tokių didesnių diskusijų klausimas, bet šitas biudžeto patikslinimas turi labai konkretų tikslą. Tai yra, jis planuoja tas išlaidas, kurios yra papildomai reikalingos dėl užsitęsusios pandeminės situacijos, kas ir buvo iš karto deklaruota, kuomet buvo teikiamas naujos vyriausybės patikslintas jau tas pradinis šių metų biudžeto projektas gruodžio mėnesį. Buvo iš karto deklaruota, kad yra, poreikiai susiję su pandemija ne taip lengvai prognozuojami ir jeigu tų poreikių paaiškės, kad reikės daugiau, o pagrindinės eilutės tai yra socialinės apsaugos ir darbo ministerijos administruojamos priemonės prastovų ar savarankiška veikla besiverčiančių žmonių išmokoms ir kitom išmokom, taip pat sveikatos apsaugos ministerijos poreikiai dėl vakcinavimo, dėl testavimo, dėl medikų priedų mokėjimo. Tai, žinot, nepriimt ir nepatvirtinti šitų poreikių, aš nežinau, koks galėtų būti objektyvus pagrindas, o ar nebus papildomų pageidavimų į biudžeto projektą, tai kada nebuvo. Aš tikėjausi iš to klausimo, neslėpsiu, todėl tiesiog pasikėliau skaičius, kuriuos turbūt retai kas netingi pasikelti.
Tai pasikėliau skaičius ir štai ką norėčiau pasakyti. Kai 2020 metais buvusi vyriausybė teikė šių metų biudžeto projektą, buvo tikimasi 3,3% realaus BVP augimo ir 5,2% nominalaus BVP augimo. Dabar, kaip žinia, tos projekcijos yra peržiūrėtos žemyn ir nors šių metų ekonominės raidos faktas turbūt bus geresnis negu kad vyriausybė ir finansų ministerija tikėjosi kovo mėnesį, tačiau tikrai nebus tiek geresnis, kiek tikėjosi Sauliaus Skvernelio vyriausybė rudenį. Tuo metu teikiamame biudžeto projekte buvo numatytas skolos augimas 4,5 milijardo eurų. Dabar teikiamame biudžeto projekte yra numatytas skolos augimas 3,8 milijardo eurų. Tai jeigu ponas Skvernelis tai vadina nepadoriu, tai aš nežinau, kaip jisai būtų pavadinęs savo originalų biudžetą tuomet. Tai akivaizdu, kad skola auga gana ženkliai ir dėl to yra nesmagu, bet kita vertus yra labai aiškios ir objektyvios priežastys, dėl kurios skolos augimas yra pakankamai ženklus šiais metais. Tai yra maždaug 3,5, aš taip sakyčiau, procentinio punkto yra covidiniai poreikiai, kurie, jeigu situacija mums pavyks suvaldyti, bus vienkartinės išlaidos, kurios nepersikels į ateinančius metus. Tačiau yra dar krūva, taip sakant, pereinamojo deficito, kuris pereina iš ankstesnių dėja priimtų sprendimų dėl išlaidų, kurios nepadengtos pajamom. Ir apie tai reikės papildomai diskutuoti, nes grįžti į Maastrichto kriterijus anksčiau ar vėliau vis tiek Lietuvai teks. Mes tikime skolos stabilizavimos ateinančiais metais, tačiau žinoma, kad ją vėliau vėl palenkti žemyno tokio aukšto lygio nebus taip lengva, kaip tą pavyko padaryti po praėjusios krizės, kada ir pats skolos lygis buvo žemesnis ir ekonomikos raida buvo pakankamai palanki. Ir daug padėjo tai, kad brangi skola iš praėjusios krizės buvo perfinansuojama pigia skola. Dabar jau skola yra turbūt tokia pigi, kad daug pigesnė jį būti negali, todėl jau to palankaus tokio vėjo, koksai buvo praėjusiame etape, tikėtis neverta. Ir tai reiškia, kad tiesiog reikės viena vertus visos išminties, kad būtų panaudota ES parama tam, kad būtų sustiprintas augimo potencialas. Kita vertus, reikės taip pat ir tam tikrų kitų priemonių, kad išlaidų finansavimas galėtų būti tvarus ilguoju laikotarpiu. Aš manau, kad kažkurių išlaidų tiesiog nebereikės, ypatingai COVID-ui pasibaigus, tačiau šiaip Lietuvos išlaidos pagal santykį su BVP tikrai nėra kažkuo dramatiškai didelės, kad net ir esant galimybių, tarkim, jas efektyvinti vienoje ar kitoj konkrečioj srityje, bendras išlaidų lygis tikrai aš nesitikėčiau, kad Lietuvoje galėtų mažėti. Tai reiškia, kad Lietuvai tiesiog reikėtų daugiau pajamų. Jūs taip klausiate. Tai aš noriu jums pasakyti tiek, kad didinti mokestinės pajamas, kurias galima didinti įvairiais būdais. Net mažėjantis šešėlis reiškia didesnius mokesčius kažkam. Svarstys, manau, kad tai bus daugiausia tokie, procedūriniai reikalavimai, galbūt kai kuriuos dalykus pakeičiantys, bet nebus kažkokių esminių pakeitimų. Ar barai ir restoranai gali tikėtis vyriausybės sprendimų dėl darbo laiko? Kažkiek darbo laiką ilginti, kiek aš žinau, bus siūloma, galbūt ne tiek, kiek yra tikimas. Ta situacija yra tiesiog objektyvi. Ji buvo nulemta turbūt to, kad susiklostė tokia gana keista padėti su ponu Kabišaičiu, kuris buvo pradėtas teikti buvusio Seimo ir buvusio pirmininko ir todėl išrinkus naują Seimą, naujoji Seimo pirmininkė vis tiek privalėjo teikti pono Kabišaičio kandidatūrą ir tas balsavimas tiesiog užėmė papildomą laiką. Jeigu Viktorija Čmilytė Nilsen būtų galėjęs pateikti savo kandidatūrą nuo pat Seimo darbo pradžios, tada, kada buvo pateikti kiti kandidatai, tai tikėtina, kad šiandien jau teismas būtų buvęs pilnas. Girdėjome premjerės Ingridos Šimonytės komentarą apie Konstitucinio teismo teisėjų skirimą. Šiandien Konstitucinio teismo teisėjų paskirtas Vytautas Mizaras. Taip pat buvo kalbėta apie galimus karantino laisvinimus ir patikslintą biudžetą. Visiškai netrukus laidoje Nauja diena kalbėsime apie pedagogų stoka Lietuvoje ir švietimo sektoriaus problemas, o po to turėsime laiko vėl aptarti Seimo darbotvarkę ir ją aptarsime su Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos atstove Agne Širinskienė. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.
tęsiame laidą Nauja diena. Delfi skelbė, jog Švietimo mokslo ir sporto ministerija skaičiuoja, kad per ateinančius 10 metų į pensiją turėtų išeiti net 77% dabar dirbančių mokytojų. Apie pedagogų ugdymą Lietuvoje kalbamės su Vytauto Didžiojo universiteto švietimo kanclere Lina Kaminskienė. Ponia Kaminskienė, gerą dieną. Labą dieną. Kaip jūs matot šitą problemą ir kiek jinai greitai yra išsprendžiama švietimo sistemos universitetų pagalba, jūsų akimis kalbant apie pedagogų stoką ir numatomą gan greitą jų trūkumą? Na, iš tiesų Lietuva išsiskiria ta tendencija, kad tikrai turime labai didelį skaičių vyresnio amžiaus mokytojų. Ir, na, karantino situacija tikrai paskatino matyti dalį šių pedagogų vis dėlto jau baigti savo profesinę karjerą. Ir vienareikšmiai švietimo sistemai tikrai labai reikia, na, naujos injekcijos jaunų specialistų. Tiesiog, kad galbūt būtų įdomu ir žiūrovam, klausytojam, kad na, Lietuvoje pedagogų amžiaus vidurkis yra 50 maždaug vieneri metai. Jeigu pasižiūrėtumėm kitas šalis, sakykime, labai dažnai minimas yra Singapūras, pasižymintis aukštais akademiniais rezultatais, tai mokytojų amžiaus vidurkis siekia apie 30 metų. Tai iš tikrųjų matome tikrai labai didelius skirtumus. Netgi ir Skandinavijos šalyse, sakykime, ir Švedijoje tikrai mokytojų populiacija yra ženkliai jaunesnė. Tai dabar kokios priežastys? Na, priežastys yra tai, kad jau galbūt 5-6 metus stebėjome tik tai kritimą stojančiųjų kandidatų į pedagogikos studijas. Ir tas, kiekiems susidaręs laiko tarpsnis, iš tikrųjų, na, nepadėjo užpildyti beaugančio pedagogų trūkumo tos spragos. Ir, na, jeigu dar tikrai realizuosis vyresniųjų pedagogų ketinimai sprendimas palikti savo veiklą, tai Lietuva tikrai susidurs su didelė problema, nes dalyje mokyklų, ko gero, tikrai trūks specialistų. Jau 19 metais matėme, kad tikrai praktiškai kas trečioje mokykloje susiduriama su viena ar kita problema. Tai kokie sprendimo būdai? Sprendimo būdai yra, ko gero, tai, kad turime atverti ir tą ir darome pedagogų rengimo būdus, tai yra nesifokusuoti vien tik tai vieną, tai yra vien tik tai į orientuotis į bakalauro studijas, vienodai skatinti atėjimą į pedagogikos studijas ir į rinktis pedagogo profesiją. Ir nuosekliuoju būdu, tai yra jau kai žmonės yra baigę bakalauro studijas kurioje nors kryptyje, kartais matome, kad tai būna jau žmonės baigę ir magistro studijas ar net ir doktorantūrą ir priima sprendimą ateiti į mokyklas. Tai trečiasis būdas, kuris taip pat yra augantis, tai vadinamos gretutinės studijos, jau studijų metu, kurie studijuoja ne pedagogikos programose, jie kaip gretutinė specializacija renkasi pedagogiką ir per tuos 4 metus taip pat baigia, sakykime, istoriją ar matematiką ir taip pat gali įgyti mokyto kvalifikaciją. Ir neatmeskime ir dar vieno būdo, kuris matome skaičiais ir galiu čia keletą ir paminėti, tai yra jau dirbančių pedagogų perkvalifikavimas, tai yra įgyjimas papildomos kvalifikacijos šalia tos, ką jie šiuo metu turi. Tai vien tik tai Vytauto Didžiojo universitete mes 2020 metais priėmėme į taip vadinamą STEAM, tai yra gamtos mokslų, technologinių mokslų kryptį, 98 kandidatus. Taigi, kai mes atidarome daugiau tokių kelių, bet tikrai nemažindami ir nenuleisdami studijų kokybės kartelės, galime tik per tą trumpesnį laiką parengti reikalingą pedagogų skaičių.
O ar nėra taip, kad tų specialybių specialistams, kalbant apie gamtos mokslus, matematiką, labiau apsimoka dirbti kitą darbą negu kad mokytojo? Ar tai yra problema? Ir taip ir ne. Ko gero matome pastaruoju metu tą mažėjimą stojančiųjų ne tik tai, kalbant apie gamtos konkrečiai mokslus, tai, sakykime, ta pati chemija, biologija, informatika, fizika, skaičiai nėra augantys ir ne pedagogikos kryptyje. Ir, na, tikrai su tuo susiduria ne tik tai Lietuva, ko gero, na, ne ko gero, tikrai susiduria daugelis pasaulio šalių ir, na, tos priežastys tikrai yra labai įvairios, galbūt keičiasi būtent šių mokslų, sakykime, pritaikomumas praktikoje ir kitas dalykas lietai kinta mokyklose dėstomas turinys, kuris išlieka dar pakankamai toks, na, sausas, teoriškas ir trūksta darbo jau dar mokantis mokykloje, laboratorijose, lauko aplinkose, kas tikrai paskatintų jaunuolius rinktis šitas specialybes. Tai, na, nereikėtų ko gero suabsoliutinti, kad būtent tik tai tie, kurie galvoja apie pedagogo profesiją, kad jie nesirenka būtent šitų gamtos mokslų tik tai dėl to, kad, na, galbūt kitose srityse jiems bus kažkurios geresnės karjeros ar darbo užmokesčio sąlygos. Tai yra ta bendra tendencija. Ir manau, kad čia tikrai reikėtų mum labai stipriai dirbti tiek pedagogus rengiančioms institucijoms, dirbti ir su verslu, ten, kur tikrai ateina gamtos mokslus baigę specialistai, viešinti galimybės, rodyti patrauklumą, nes tikrai šio laikinės pasaulis, verslas, mokslas tikrai labai labai stokoja šitų specialistų. Tai čia tokios tikrai turi būti suteltos pastangos, jos Lietuvos lygiu, na, jos yra matomos, bet, sakykime, jos prasidėjo šiek tiek, na, ne taip jau ir seniai ir dar kol kas labai apčiuopiamų rezultatų nematome. Bet tos pastangos tai yra tai, kad steigti tai vadinamus STEAM centrus, sakykime, ta pati mokslo sala, kuri turėtų atsirasti, na, visa tai tikrai skirta mokslams, kuriuose eksperimentavimai, bandymai, išradimai, na, tikrai yra neatsiejama dalis. Ir pabaigai trumpai mes prisimenam idėją Lietuvai mokytojas prestižinė profesija iki 2025-ųjų, kiek toli yra nueita šitoje srityje Lietuvoje jūsų akimis? Manau, dar pakankamai nedaug. Kol kas yra daugiau kalbėjimo, labai realių žingsnių dar tikrai nematome. Na, iš tikrųjų, čia turime kalbėti ir apie ne tik tai tas socialinės profesijos, sakykime, socialinius aspektus, bet ir apie pačių pedagogų profesionalumą. Matome, kad kur yra problemos. Kalbant apie profesijos prestižą, yra ta vadinamoji objektyvioji ir subjektyvioji pusė. Tai subjektyvioji yra kaip patys mokytojai, kaip patys pedagogai vertina tą profesiją. Ir, na, labai įdomu, kad daugelį šalių tyrimai rodo, kad pedagogai dažniausiai savo profesijai linkia vertinti labiau kritiškai nei tą vadinamoji objektyvioji arba visuomenės pusė. Bet Lietuvoje, jeigu pasižiūrėtumėm į, sakykime, taip pat tyrimų rezultatus, matome, kad vis dėlto diskursas, viešas diskursas yra daugiau neigiamas negu teigiamas. Ir be abejo, šitos tendencijos tikrai, na, nedidina šios profesijos prestižo. Tai šiuo atveju tikrai reikėtų skatinti ir šiuo atveju ir viešasis priemonės ir žurnalistus tikrai, na, galbūt neskaluoti tik tai neigiamas švietimo problemas, tikrai mokėti pasidžiaugti ir gerais rezultatais. Na, o tai tikrai ir mokyklų vadovams motyvuoti savo komandas ir skatinti mokytojus pačius vertinti savo profesiją.
Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Laidą Nauja diena visiškai netrukus tęsime ir grįšime prie Seimo darbotvarkės klausimų, bei kalbėsimės su opozicijos atstove Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos frakcijos nare Agne Širinskiene. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena apie Seimo darbotvarkės aktualijas. Kalbamės su Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos bei opozicijos atstove Agne Širinskiene. Ponia Širinskiene, gerą dieną. Labą dieną. Pradėkime nuo Vytauto Mizaro paskirimo Konstitucinio teismo teisėjų. Viena vertus opozicija turėjo priekaištų šio teisėjo kandidatūrai, kita vertus labai ilgai užtrukęs klausimas buvo išspręstas. Kokiu Jūs matote šitoj situacijoje politinių laimėjimų ir politinių pralaimėjimų? Na, aš manyčiau, kad bet kuriuo atveju laimėjimas yra tai, kad pagaliau įvyko Konstitucinio teismo teisėjų rotacija, jinai turėjo įvykti dar praėjusių metų pavasarį. Tai žinoma, kažkiek matyt gaila, kad vienas iš teisėjų, kuris dabar yra paskirtas, turės metais iš esmės trumpesnę kadenciją, bet pagaliau turime atsinaujinusią sudėties Konstitucinį teismą. Taip, iš tiesų, opozicija turėjo profesoriui Mizarui pastabų ir klausimų dėl jo ankstesnės veiklos, profesinės ar politinės, ar kaip ją bepavadintume, dėl ko mums nakilo tam tikrų nuogastavimų, ar jisai eidamas teisėjo pareigas gebės išlikti nešališkas ir visiems vienodai teisingas, bet manyčiau dabar, kada jau turime išrinktą teisėją, tai tikrai turėtumėm jam palinkėti sėkmės ir be abejo nešališkumo teisėjo etikos laikymosi konstitucinėme teisme. Kokios buvo tos abejonės ir su kokiais klausimais iš esmės susijusios? Ar dėl LGBT bendruomenės atstovavimo iš esmės tie klausimai kilo? Ne dėl LGBT bendruomenės atstovavimo, dėl jo aktyvių veiksmų ir rinkimų kampanijos metu, Šimonytės rėmimo, taip pat dėl jo pasisakymų, kurie skiriasi radikaliai tiek praėjusiais metais pavasarinio karantino metu, tiek ir dabar. Jeigu prisimintumėm, tai pavasario karantino metu profesorius Mizaras buvo aktyvus, šauklys nepaprastosios padėties įvedimo, kas tikrai tuo metu buvo labai naudinga tuometiniai opozicijai, dabartiniams valdantiesiems, jisai kritikavo griežtus karantino apribojimus, paskui, kai keitėsi valdžia, profesoriaus nuomonė taip pat pasikeitė ir problemų jisai nebemato ir tikrai jo negirdėjome šį pavasarį, kalbant apie nepaprastąją padėtį. Tai tokių klausimų iš tikrųjų buvo ir profesorius bandė ir frakcijos ir komiteto posėdžio metu juos kažkaip išsklaidyti, o dabar turime tuos rezultatus, kaip turime. Ir tikrai manau, kad visus tuos klausimus reikia pamiršti ir su viltimi žiūrėti ir matyti su džiaugsmu, kad pagaliau turime tą tikrai normalią teisinę situaciją ir rotavusi konstitucinį teismą. Kalbant apie viltį ir tai, kas laukia ateitie, tai Konstitucinio teismo išaiškinimai, aišku, ne visais atvejais, bet dalimi atveju gali būti svarbus, kalbant apie partnerystės įstatymą ir apie partnerystės įstatymo turinį. Ar matot galimybę, kad Vytauto Mizaro buvimas Konstitucinėme teisme gali turėti įtakos šiam klausimui? Šiandien man iš jūsų kolegų, kai kurių atėjo tokia žinia ir klausimai, kad profesorius dalyvavo rengiant šį partnerystės įstatymo projektą, tai manau, kad jeigu ta informacija pasitvirtins, tai bus nuoseklu kalbėti, kad jeigu jam tektų aiškinti šį įstatymą, kuris kaip galimai kaip kandidatas rengė, jeigu iš tikrųjų tai buvo, kad galbūt jam derėtų nusišalinti vėliau konstitucinėme teisme. Bet Konstitucinis teismas per 2 ar 3, man atrodo, Konstitucinės justicijos bylas pakankamai išsamiai jau yra detalizavęs partnerystės institutą ir šeimos teisinę sąvoką, tai aš sunkiai manyčiau, kad kažkur dramatiškai kažkas galėtų pakisti. Konstitucingumo aspektas, kiek jisai svarbus partnerystės įstatymui apskritai? Palikime teorinį variantą, kad gali keistis kažkiek Konstitucinio teismo išaiškinimas. Kiek esmės tai sudarytų?
Tai kiekvienam įstatymui yra svarbus konstitucingumo aspektas, jisai gali atsirasti tiek dėl įstatymo turinio, tiek dėl įstatymo priėmimo tvarkos, kaip žinia, praeityje yra buvę atvejų, kada na, teisės aktai pripažįstami antikonstituciniais ne dėl turinio, o dėl to tiesiog, kad buvo pažįstos vienas ar kitas procedūros. Tai kaip ir kiekvienam teisės aktui be abejo, kad ta problema ir teoriškai, ir praktiškai gali kilti, matyt, niekas nėra apsaugotas. Ir kaip mes matome merų rinkimus, ne, ir vieną iš paskutinių konstitucinio teismo sprendimų, tai praktiškai na, ta teisinė abejonė buvo, bet įvyko dveji rinkimai, ne, praėjo iš esmės dešimtmetis, kol na, buvo išsiaiškinta ta konstitucinė tiesa. Tai šiuo atveju matyt galioja prezumcija, kad kol konstitucinis teismas nepasakės kitaip, tas įstatymas konstitucijai neprieštarauja, bet kai jau turime išaiškinimą, turime aiškią situaciją. Kalbant apie partnerystės įstatymą, kaip galėtume apibrėžti Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos poziciją tuo klausimu? Iš to, kas žinoma apie tą įstatymą dabar? Na, 16 metais, eidami rinkimus, mes labai aiškiai savo rinkimų programoje deklaravome, kad remsime partnerystės kaip ūkinio teisinio santykio sureguliavimą, užtikrinant homoseksualiems asmenims turtinius santykius ir jų sprendimo būdus, paveldėjimo klausimų sprendimą, sveikatos ryties klausimų sprendimą, tačiau tuomet rinkimų programoje deklaravome, kad tikrai nepritarsime kaip šeimos teisinio santykio įteisinimui. 20 metų rinkimų metu taip pat debatuose ta na, konotacija na, iš tikrųjų buvo atkartojama, tai partija jos laikosi nuosekliai ir matant tokias formuluotės, kurios nenutekėjo, mes neturime to įstatymo projekto registruoto, turime tik žiniasklaidos paviešintas formuluotės, tai yra akivaizdu, kad pono Raskevičiaus ir jo darbo grupės, kurios sudėties nežinome niekas, įstatymo projektas parengtas, kad jisai kūrė partnerystę kaip teisinę šeimos sąvoką, nes iš esmės yra paimtas iš konstitucinio teismo nutarimo, šeimos apibrėžimas yra išbraukta žodis šeima, parašyta partnerystė ir visos tos sudedamos šeimos santykio dalys yra partnerystėje paliktas. Tai konstitucinis teismas 11 metais labai aiškiai pasakė, kad turint šeimos santykį nesvarbu pavadinimas, nesvarbu forma, bet yra svarbu turinys. Tai šiuo atveju, na, iš konstitucinio teismo doktrinos yra akivaizdu, kad ponas Raskevičius ir homoseksualių asmenų bendrą gyvenimą bando prilyginti šeimos santykiui ir dar daugiau pasakyčiau pagal tai, kaip yra dėliojamos teisės ir pareigos. Tai man to projekto iš tikrųjų idėja nedaug kuo skiriasi ir nuo sutuoktinių teisų ir pareigų. Tai yra kuriamas toks pseudo santuokos institutas, to santuoką tarsi nevadinant. Tai aš tikrai labai sunkiai įsivaizduoju, kad mūsų frakcija tokiam reguliavimam pritartų, bet mes žinau, to Milino nuomonė, jisai vienas iš esmės su ta savo nuomonė yra. Tai matyt, su tokia nuomonė ir liks. Bet ta bendroji dauguma, kokia jinai yra frakcijos ar partijos narių, tai na, laikosi savo rinkiminių įsitikinimų. Jūs dar esate minėjusi ir įvaikinimo klausimo susietumą su partnerystės klausimu. Kaip jis susijęs jūsų akimis? Taip, iš tiesų dabar projekto autoriai sako, kad jie įvaikinimo ar vaiko teisų klausimų savo projekte neliečia, bet jie iš esmės kuria dvi skirtingas šeimų rūšis. Tai viena šeima būtų ta, kurią mes turime tradiciškai dabar, sukurta santuokos tėvystės motinystės pagrindu, ir kita šeima atsirastų partnerystės pagrindu. Ir toms partnerystės pagrindu atsiradusiams šeimoms įvaikinimo teisė yra nesuteikiama. Tai ne, yra du dariniai, kurie reiškia tą patį, turi tuos pačius įsipareigojimus, tik vienu atveju galės įsivaikinti, kitu atveju ne.
Tai aš net nebijoju, kad atsiras homoseksualių partnerių pareiškimai teismams dėl diskriminacijos ir mes anksčiau ir vėliau baigsime su kokia nors X ar Y byla prieš Lietuvą, kurioje bus pasakyta, kad Lietuva tokio šeimos instituto neleidžiant homoseksualiems asmenims įsivaikinti vaikų negali turėti. Tai iš esmės tai, kas yra daroma su liberalų projektu, tai yra programuojamas ilgalaikinis teisinis ginčas, puikiai suvokiant, kuo tas teisinis ginčas pasibaigs žmogaus teisų teisme. Aš manau, kad tai na, Lietuvos žmonių atžvilgių tikrai yra nesažininga ir tas toks apsimestinis veikimas, bandant pasakyti, kad mes čia nesprendžiame įvaikinimo klausimų, iš tikrųjų nėra garbingas dalykas, nes įvaikinimo klausimai anksčiau ir vėliau kils. Bet vienu ar kitu atveju, ar įmanoma išvengti to klausimo sprendimo Europos žmogaus teisų teismo valia? Kiekvienas valstybės pilietis ar konvencijos žmogaus teisų narės dalyvės pilietis turi teisę kreiptis į teismus. Bet vienu atveju mes galim labai aiškiai prognozuoti, kuo tie teismai baigsis. Ir man tai yra visiškai akivaizdu, kiek aš matau kolegų teisininkų ir postus ir pasisakymus, panašu, kad ne mano vienos nuomonė tokia, bet reguliuojant ūkinį santykį, kaip esame pasiūlę mes, aš manyčiau, kad vis dėlto bylų baigtis teismuose, tame tarp ir tarptautiniuose teismuose būtų šiek tiek kitokia. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį laidoje Nauja diena. Šiandien jau tiek, pasimatysime jau rytoj 13 valandą, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.